Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveikas. Sveiki, gerbiami patronai. Mes pradedam savo eilinį epizodą, truputį vėluojam, bet nieko baisaus. Ir šiandien temas matote, o pradėsim mes nuo Jurgitos Kaselytės mūsų patronės klausimo. Kodėl Audrius visą laik su Arafatke? Pažiūrėk į mane, aš balta gražia maikutė, kaip saulės zuikutis. O aš turiu, žinok, naują baltą gražią Arafatke, bet aš jos, kadangi nesukis kutais, ilgais, tai aš jos neusidėjau, nes kai aš ją užsidėjau, tai atrodo kaip ortodoksalus žydas tas vaikštančia, bet aš tikiau nukirpsiu tuos kutus, velniop jie baisiai maišo. O šiaip, realiai tai yra nepaprastai patogus rūbas. Ir dabar, jeigu aš būčiau be Arafatke... Čia ne rūbas, aš kurlis. Bus tau škurlis, jau susimokėjai už vieną. Va, supranti, aš jį kažkada nusipirkau pirmą savo šemagą, prieš kokius 5 metų, kai mes važiavom su draugais pavasarį pasidaryti po rytprūsius, lenkiškuosius, žinai, aš tiesiog, nu, kažkaip man matyti apvaizdą apšvietė mane, aš nusipirkau, tai buvo pas naudingiausias rūbas per visą mūsų 4 dienų kelionę, nes jeigu karšta, gali prisidengti nuo saulės, jeigu šalta, gali prisidengti nuo vėjo, pavyzdžiui, dabar aš biškį suprakaitavęs, ir jeigu aš būčiau be šito šemago supranti, tai man būtų šalta. Na, tu gali naudoti Arafatkę kaip burką, jeigu tavo veidas labai negražus, arba tavo negalima. Be abejo, tik tai matai, ne kiekvieną galima panaudoti, nes dauguma, kur pas mums pardavinėjimas, jos yra mažos. Neina normaliai apsukti aplink galvą. Sakau, burka čia kur visą veidą dengia, ar čia džihabas? Aš žinok, ten šitie dalykai, jie yra 3 rūšių. Taip. Kur būna vien tik tai skara, bet kur pilnai atviras veidas. Taip. A būna ta, kur akių plyšys lieka, tai čia šita beros burka vadinasi. Okay. Yra dar čadra, jeigu teisingai atsimenu. Čadra tai čia toks... Ne, kur iš vis, kaip rezervatyva užmauna, suprant, ir tik tai tinklelis toksai. Taip. Ir čia iš esmės yra tradicijų reikalas. Vieni nešioja, vienose musulmonų šalyse vienaip, kitose kitaip, suprant. Bet žinai, pavyzdžiui, skarelės nešiojamas, juk nepamiršk, kad... Krikščionis irgi, krikščionių moterys Babuška. Irgi nešiuoti, ir pas mus dar kaime turbūt rasi moterų, kurios be skarelės iš namų nelabai išeina, vyresnio amžiaus žinoma. Ten vieną kartą susideda babušką. Ne, nu, tai čia priklauso, į bažnyčią tu neįsi nepridengta galvą. Kodėl? Negalima. Kodėl negalima? Čia tik dabar taip liberaliai pradėjo žiūrėti, supranti, bet šiaip į bažnyčią moterys turi ateiti pridengta galvą. Tai? Taip. Ir be minako. Be abejo. Bet čia seksizmas yra. Ką, ne, čia tiesiog, na, tradicija, kad... Jėzus turbūt sakytų, baikit, hebra, čia nesąmonė. Čia į mano namus gali ten su minekais. Bet fariziejai, sako, ne, fariziejai už Jėzų geriau suvalo. Ne, aš dabar negaliu palaikyti šitos protingos diskusijos, kadangi tiesiog nevaldau temos. Bet kada atsirado ta tradicija moterims tikinčioms pridengt galvas ir kūną apskritai paėmus, bet tai turėtų būti kažkur tai surašyta, aš taip galvoju. Pas Andriulį turbūt surašyta. Ne, aš turiu galvoju, nu, tikėjimo kanonus. Gerai, tai pagalbėkime temomis, kurias tu valdai. Jo. Tai kodėl tu nieko nerašėjai ir nešnekėjai apie rinkimus. Štai, aš nenoriu šitam psichozai dalyvauti. Rinkimai, visos politinės diskusijos pastaruoju metu, ne tik Lietuvoje, bet ir daug kur civilizuotame pasaulyje virsta psichotinių, supranti, pasidalinimų į stovyklas ir ginčių vos nekiek gerklų draskimuose. Tai labai žmogiška yra. Normalu. Ne, tai yra nėra žmogiška. Ne. Bet, šiaip tu nepamiršk, kad įvairiuose klubuose, dar 19 amžiuje atsiradus ir džentelmenų klubai, kur būdavo. Būdavo 3 tabuizuotos temos. Tai yra, kiek tu uždirbi, kokiam dievui tu meldiesi ir už kokią partiją tu balsuoji. Tai buvo galima šnekėti apie ką tik tai nori, supranti. Apie orą, medžioklę, supranti, verslą, mokslą, dar kažką tai. Bet niekas negalėjo klausinėti, supranti, kiek Sir Johnas pinigų užsidirbo iš kažkokios tai operacijos, nebent jisai pats pasigirtų. O taip pat, ar jisai už torius, ar už vygus, ar už dar kažką tai balsuos. Ir kokiam dievui jis meldžiasi. Nes tai skaitėsi intimus asmeninis dalykas, iš kurio labai lengva išvinioti diskusiją, kuri virsta snukių daužimų, badimus iš pagomis. Ir... Audriu, tai visą laiką rinkiminės diskusijos buvo. Tu sakai, ne, tai nėra žmogiškai, tai labai žmogiškai. Aš dabar žiūriu, kaip... Aistros, viskas čia tarkoja. Klausyk, nu, aišku, mano burbulas yra daugiau toksai dešinysis liberalusios, Facebook'o burbulas, aš turiu galvoti. Ir tautininkiškas irgi. Ir nu, šitų irgi yra. Žinok, žmonėms to, kai važiuoju, aš kaip važiuoju, kaip pradėtų išnekėti. Šviežiausias dalykas, o šiandien pamačiau, supraminęs toksai visai protingas, rimtas žmogus, kaip jau, nu, senas liberalas.
prisikabinęs, tai kad vat, Skvernelis išleido savo ten rinkiminį klipą, kuriame jisai ar tai ledo ritulio lasdą, kad netaip laiko ir stovi... Kazys Preikštas. Jo, tai Kazys teisingai. Nenorėjau minėti, bet jau tu jau pats įkišai dėžuvėjo. Tai nieko jis blogo neparašė. Nu, tai taip. Ne, bet, žiūrėk, klausyk, bet tai nu, koks tau skirtumas? Kaip jisai ten tą šaibą mušino? Nu, bet nu, padarė jis tą dalyką, tu tvarkuoji, bet tai net, vat, vat, tas noras prisikabinti, žinai, kad vat, ar ten batai netokie, supranti, ar nausėda, pavyzdžiui, ten, kad jisai nelietuvių aktorius panaudojo, supranti, savo rinkiminiam klipą, nu irgi, nu blemba, tai nu, koks skirtumas? Aš sakau, dėl nausėdos to triukšmo, tai... Ne, bet, žinok, sustopė pinigų klipui. Net ne tame esmė, supranti. Kažkodėl tai, supranti, dabar tampa populiaru ir madinga kabinėtis prie antrailių smulkmenų politikoje, nekalbant apie esmę. Ja. Ot, imkim tą patį Skvernelį, žinai, kuris ot, yra heito taikinys pagrindinis, bent jau, sakau, tam manajam burbulė. Tai sakau, kabinėjasi, kad jisai kažką netaip pasakė, kažką netaip parašė, ten kažkokio įrašo ištrynė, supranti, nedavė paklausyti, ar vadino jisai Miliūtė Šūdvo balė ar ne. Bet klausyk, tai yra, nu, kam tai rūpi? O yra, klausyk, yra trys temos, par kurias tą patį Skvernelį ir Karbauskį kartu galima mušt, mušt ir mušt. Nes jisai, o tai iš tikrųjų yra pirmas dalykas. Jau minėjom, bet visados galima pasikartoti. Piliečių teisė į ginklą ir Skvernelio noras, paklūstant Briuselio norams, atiminėti iš Lietuvos piliečių ginklus. Savigina. Ne, pistoletus dar mums kol kas palieka, bet jau karabinus ir pusiau automatinius atimti nori. Nors kadaise, viso labu, prieš trejetą metų jisai buvo už. Bet nuvažiavo į Berlyną, supranti, patyrė apšvietimą ir grįžo jau ginklų priešų. Atsiprašau, bet tai yra vienas iš esminių dalykų galiausiai. Mes esam pafrančio valstybė. Mes esam laisva visuomenė. Juk iš esmės, kiek žmogus turi teisę turėti ginklą ar ginklą naudoti savo savyginai ir savo artimųjų savyginai, rodo valstybės laisvę ir tai, kiek tai yra, kuo pilietis turi daugiau teisių į savo savyginą ir savo artimųjų savyginą, tuo mažiau autoritarinė ir tuo labiau demokratiška yra valstybė ir visuomenė. Tai yra, kuo mažiau galios monopolio turi valdžia, tuo valstybė laisvesnė. Teisingai, aš suprantu, Skvernelis pasakė policinė valstybė. Tai gerai, bet jūs ne prie termino kabinėkitės, kad policinės rodykit esmę, kad jisai iš tikrųjų nori supranti, kad ginklus kaip sovietmečių turėtų tik tai policininkai. Vat tai yra esmė, o ne tai, kad jisai žodį policinė valstybė pasakė. Vat visi kalba apie išorę, bet niekas nekalba apie esmę. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, vėlgi, nušvietimas pabendravus su Angela Merkel buvo, tai pirmiausiai įveskim mokesčius automobiliams, paskui, kadangi ten kilo didelis triukšmas, tada šiek tiek atsitraukė, bet pradėjo kalbėti apie dizelių draudimus. Čia vėlgi grinai eina pagal vokiškąją madą, kadangi vokiečiai susimovė su savo švariais dizeliais, Volkswagen Gate'as vadinamasis, o tai dabar jie uždraus visai Europoje dizeliais važinėtų. Nu, jie gali supranti, jie turi galę tokią, didžiausia Europos Sąjungos valstybė. Bet tai, sekundėlė, a kodėl mes turim šitą dalyką įveltis? Mes ką mašinas gaminam. Tai va dabar supranti, kadangi jau dizelius jau kaip ir pažadėjo drausti, bet dar iki galo nedraudžia, tai atėjo naujasis ministras aplinkos apsaugos, sako, mes dabar pradėsim mokėti po 1000 eurų kiekvienam, kas pirks, kas pakeis savo seną maždaug dizelių ir kitų blogų kūrų varomą automobilį į ekologišką. Supras, kad elektrinė, tai hibridą ar dar kažką tai. Palauk, tai vadinasi, norima iš Lietuvos biudžeto, iš mūsų visų mokesčių finansuoti ir remti Vokietijos, Prancūzijos ar ten kokios Japonijos automobilių pramonę. Čia gali prisidengti ekologiniais dalykais. Nu, tai būtent. Tai bendrasis gėris Lietuvai. Na, aš turiu menį, ko gali motyvuoti. Ne, tai jie taip ir motyvuoja, nes stumia tą reikalą per aplinkos apsaugos ministeriją. Okay. Bet de facto tai yra, mes iš savo kišenės turim subsidijuoti svetimą ekonomiką. Kai mes patys turim didžiulį ekonominę šaką, tai yra dėvėtų automobilių, supranti, gabenimas, remontas ir perpardavimas į buvusią Sovietų Sąjungos šalis, o dabar jau girdėjau ir toliau veža. Bet tai yra didžiulė ekonomikos šaka Lietuvoje. Ten 10 000 žmonių iš to verčiasi, mes esam sukūrę, o ištisą savo prekybos kelią klausyklių. Juk tokių automobilių turgų, kokie yra Lietuvoje, nėra nei pas Latvius, nei pas Estus, nei pas Baltarusius, nei pas ukrainiečius. Lietuviai yra užėmę, supranti, didžiulę verslo nišą.
Ir dabar, supranti, Skvernelis nori tą verslą nišą iš mūsų atimti. Nes jam Berlyne ar Briuselį pasakė, kad nu, aš vokiečius suprantu, jie mato, kokį biznį mes darom išnaudotų automobilių, jų dažniausiai pagamintų. Nu, jie ima pavydą, sako, kodėl jie perka, žinai, patys biznį daro, tai tik jie perka pas mus naujus, žinai, moka kreditus paimtus už banko, supranti, mum biznį, supranti, o Lietuvam pasakysim, kad jūs važinėsite ekologiškai. Ir čia tiesioginis, būtent iki Skvernelio šitų marazmų, supranti, nebuvo. Čia grinai Skvernelio invencija grįžus iš Berlyno, kaip kai jis ten pirmą kartą apsilankė. Apie tai irgi visi tyli. Trečias dalykas – kainos. Maisto produktų kainos įvadingai. Čia Skvernelis biškį kažkada bandė tos voucheris kažkokus durnus daryti, dar kažką tai. Dabar viskas vėl aprimo, bet vėlgi reakcija, žinai, publikos buvo, a, durnius jisai nori kainos sumažinti. Kainas galima sumažinti. Ypatingai, kad kainos yra labai jautrus dalykas. Butkevičiaus socdemų vyriausybė rinkimus prakišo dėl Kalafioro. Niekas nenori to prisiminti, supranti. Bet iš tikrųjų, buvo 16 metų, kažkutai šitas laikas, balandžio pabaiga, jeigu neklystų. Kada atsirado pirmieji Kalafiorai, supranti, ir ar tik ne... Marijonas. Jo. O Marijonas pasipiktino Facebook'e, kad blemba, kas čia per kainą už tą Kalafiorą, nesiminau, kokia ten buvo. Ir per vieną naktį susiformuoja Facebook'e 100 000 žmonių grupsas. 100 000? Taip. 100 000 per vieną naktį užsirašė į grupsą, supranti, maždaug nepirksim lietuviškose krautuvėse, geriau važiuosim į Lenkiją ir kitur. Taigi turėjo būti aišku, kad čia yra, supranti, vadinasi, toksai bombinis klausimas visai Lietuvai, kad Butkevičius, jeigu jis būtų buvęs protingas premjeras, tai būtų blemba asmeniškai nulėkęs užkalti Maksimos duris, supranti, ir rėkęs, kad kol šitie rupužės kainų nenuleis, supranti, aš uždarysiu visas jų parduotuvės. Galbūt nebūtų to vaikia, bet būtų jis bent jau signalą pasiuntęs žmonėm. Bet Butkevičius buvo durnelis. Taip, bet tvarkoj, visi politikai pasirodė tokie, nes nieks prieš Maksimą nenori šokti, ne? Ir žinai, kada šitie valstiečiai įvedė akcizus alkoholiui papildomus, tai esminiai, kokį renginį buvo organizavę prie Seimo visą šitą hebrą su balalaikom. Teisingai, kadangi jis kirto per viso šito reklamistų, rinkodarininkų, viešųjų ryšių hebro supranti bizniuką. Nes alkoholio pardavėjai yra vieni geriausių reklamos davėjų, lygiai kaip Maksima yra didžiausia reklamdavė. Jeigu neklystu, mūdų su taim tada Info TV darė irgi laidą apie tas kainas ir tą Kalafioro skandalą. Ir kai iš karto, supranti, kai aš pašnekėjau apie Maksimos oligopoliją, ir kad iš esmės vyriausybė norėdama sumažinti kainas, turi ne kainas mažinti, bet skatinti konkurenciją ir mažinti prekybos tinklų galimybę laikyti monopoliją konkrečioje teritorijoje, visą dalyką iškirpo iš karto, išlaidosi į eterį, neišėjo. Rimtai? Taip, ir pirmąjas, kur mes su tojim šnekėjom? Taip, prie manęs šitą vadybininkį ten kažkokią tai. Aš net nežinau šitą. Pasakė, Audrius, sako, tu nepyk, bet kur tu varai ant Maksimos, mes iškripsim, nes reklamos davėjai. Aš nežinau šitą, nors aš vedžiau laidą. Taip. Jie tą padarė tyliai, supranti, už nugaros visiems. Ok. Va, tai supranti. Ir vat apie šitos dalykus, tylima. Kodėl neklausia Skvernelio, ką tu padarysi? Ar premjero būdamas, ar prezidentų tapas, kad būtų panaikinta šitų prekybos tinklų monopolijos mažuose miesteliuose, kur dažniausiai stovi viena Maksima, kuri panaikinus visą smulkėje prekybą vietos ir kartu išnaikinus daugybę vietos versliukų, kurie tiekdavo tą vietinę parduotuvę supranti savo produkciją. Nu, aš žinau, draugas mano toksai vienas Jurbarke gyvena, jisai turėjo šampinjonų auginimo bizniuką. Jis ten turėjo angaras nusibrikęs, auginau to šampinjonus, pradavinėjo ten vietinėse krautuvėse, viskas buvo gerai, paskui atėjo prekybos tinklai. Ir prametė, supranti, kadangi jo pirkėjai užsidarė, nu, tie, kur imdavo didmenininkai. Aš didėjai pasakė, žinai, sako, tu per smulkų, supranti. Mums iš tavęs neapsimoka čia trim parduotuvėm pirkti, supranti, ir reiktų po Vilnių. Ir tokių atvejų daugybė per visą Lietuvą, žinai. Čia va, tas pasliudikas Andriulės iškapstė labai įdomią informaciją, kad pasirodo didžiausiai pelną, tai pačiai Maksimai neša ne visi šitie akropoliai, o mažosios krautuvėlės. Nes stovi, kur nors supranti, vis balbieriškas pastovi, kaip provincijos sinonimas. Generinis. Jo, Kalabibiškė vadinkim. Stovi Kalabibiškėse Maksima. Jis yra vienintelė iš esmės, nes išnaikina visus aplinkui. Ir žmonės ten eina perkasi, žinai.
čia pernai berods, ar užpernai, per bobų vasarą, nes dar šilta buvo, bet jau ruduo. Nuvažiavom čia su drauge į Nemenčinę pasižiūrėti. Mhm. Vaikštinėjom tenai, dairomis, ten kitų interesų buvo, bet ir per patį miestelį perėjai, žinai, labai gražus beje. Daug senamiesčio išlikusio autentiško. Nesako, klausi, čia kaip palanguoju. Aš irgi taip pagalvoju, nu jo, tai toks keistas toks jausmas, o paskui staiga man dašunta. Centrinė gatvė gyva. Kiekvienam name, arba kas antras namas, krautuvėlė, driptuvėlės, parduotuvėlė, kavinukė, alubariukas toksai, žinai. Visa centrinė gatvė Nemenčinėje knibžda. Žmonių pilna. Tada jau aš, kai įsikirtau šitą dalyką, pradėjau daryti, a kur čia prekybos centras? Nėra. Yra, bet jisai taip toli nugrūstas prie tilto kažkur, tai jisai pravažiuojantiems. Mhm. Nemenčiniečiai perka vienas pas kitą. Į miestas gyvas. O ir atrodo, ta maksima ten tokia siubingai nutriušusi, žinai, kad net vietinis, kažkoks kooperatyvas, matyt, buvęs dar sovietinis gastronomas ir tas geriau atrodo, žinai. Gal dėl to, kad Nemenčinė nelabai moki ir nelabai apsimoka maksimai ten stengtis. Kito paaiškinimo negali būti. Arba vietos valdžiai neįleido į centrą. Gal. Aš matau daug paprastesnį paaiškinimą, kadangi ten valdo Lenkai, jie garantuotai pasižiūrėjo, kaip tokie dalykai tvarkomi Lenkijoje, nes jie labai daug pavyzdžių iš Lenkijos. Juk Lenkijoje, supranti, miestelėje per vidurį prekybos centro su monopolija, tu nepamatysi. Smulkus versliukai Lenkijoje globojami labai smarkiai. Pas mūsų Vilniuje centre turgi nepamatysi Maksimos. Tai nu, palauk, yra Mindaugo Maksima. Tai nėra centras. Ne, bet štai, aš tinku, Mindaugo Maksima yra arti centro. Ne, bet, žiūrėk, bet lygiai taip pat Gedo prospekte dingo centrinis gastronomas, buvo dar kelios maisto parduotuvės dėlės irgi dingusios, ten šis parduotuvių nėra. Prie Seimo ten tokia maksimytė mažytė stovė, kadangi kas Seimo nariai turėtų kur nuėti iš viešbučio, aš nenusimirkti butelį. Mhm. Ir niekas šito klausimo vėlgi Skvernelio neužduoti. Tai vat, trys dalykai, kur galima jį norėtų iki vakaro mušti ir Skvernelį ir Karbauskį, supranti. Tai yra teisė ginklą ir savigyną, šito pataikavimas Vokietijos automobilių gamintojam ir pataikavimas prekybos centram. Dar vieną blogą labai dalyką, nu, Skvernelį žinau. Nu. Jis laikosi ir atvirai deklaruoja Karbauskio ir Jakeliūno pozicija dėl 8 metų Kubiliaus vyriausybės atliktų veiksmų. Jis pučia tą pačią dūdą, nors viduj aš nebejoju, kad jis žino, kaip ten buvo. Ir kaip tik Kubiliaus straipsis išėjo ir mes dabar matom nuotrauką, grafiką. Jis puikiai žino, kad jis nėra idiotas, kad Kubiliaus buvo pasilgta teisingai, nesiskolinant iš TVF-o ir nepaklūstant vėliau jo reikalavimus, kaip kad Guodmanis yra sakęs, kad aš būčiau galėjęs, aš būčiau elgęsis kaip lietuviai. Čia puikiai žinomas dalykas, kad Latvijai keikėsi nuo ryto iki vakaro dėl tos skolinimus iš TVF. Skvernelis skirtingai negu Jakeliūnas, kuris yra idiotas, piktas. Ir skirtingai, aš manau, kad Karbauskis irgi tą supranta, tai abu jie elgėsi, Karbauskis ir Skvernelis elgėsi niekščiai. Tai yra ciniškas žaidimas, gerai patikrinta komunistinė korta.